O dabar norėčiau pakviesti mūsų nacionalinės švietimo agentūros kolegę Virginiją Navickienę. Virginija norėtų šiandien papasakoti, kaip galėtumėm įsivertinti mokyklos skaitmeninę kompetenciją. Kaip tai padaryti? Virginija sako, kad yra toks įrankis selfie. Tai prašom paklausyti Virginijos pranešimo. Tai kaip įsivertinti mokyklos skaitmeninę kompetenciją? Su selfie. Kaip nusistatyti mokyklos stipriasias ir silpnasias skaitmeninės kompetencijos rytis? Nuo ko pradėti kaitą? Europos komisijos sutelkta švietimo ekspertų ir praktikų grupė aprašė skaitmeninę organizacijos kompetenciją ir sukūrė puikią priemonę selfie, kuri gali greitai pateikti atsakymus. Selfie tai nemokama internetinė priemonė, kuri padeda mokykloms pagal mokytojų, mokinių ir mokyklos vadovų nuomonės įsivertinti, kaip sekasi ugdymui naudoti skaitmeninės technologijas. Toks įsivertinimas gali padėti mokyklai planuoti skaitmeninės kompetencijos kaitą ir stebėti daromą pažangą. Jūs matote adresą, kur yra tas skaitmeninės kompetencijos įrankis. Matome, kad svetainė yra ir lietuvių kalba. Ir matom pradinį puslapį, kaip mokyklai prisijungti ir kaip registruotis. Ką skaitmeninė kompetencija vertina? Vertinama, kaip sekasi naudotis skaitmeninėmis technologijomis mokymui ir mokymuisi. Mokyklos vadovų klausiama, kaip skaitmeninės technologijos susijusios su strategija ir praktika. Mokytojų klausiama, kaip skaitmeninės technologijos yra naudojamos mokymo praktikoje. Mokinių klausiama apie jų patirtį ir mokymosi praktiką naudojantis skaitmeninėmis technologijomis mokantis. Iš ko sudaryta ta selfie priemonė? Pirmiausia, mokykla prieš naudojantis selfie, kai mokykla susitarė, kad jiems jie nutarė įsivertinti skaitmeninę kompetenciją, mokyklos vadovo paskirtas koordinatorius sukūrė mokyklos profilį. Tuomet pasirenka 32 pagrindinius klausimus iš trijų sričių vadybos, pedagogikos ir infrastruktūros. Matome, kad profesinėms mokykloms yra specifinių klausimų. Parenka iš 20 neprivalomų klausimų 10 klausimų, kurie atrodo aktualiausi. Ir tuomet gali dar pridėti papildomų klausimų iki 6 klausimų, kurie aktualūs tai konkrečiai mokyklai. Privalomi klausimai ir neprivalomi klausimai yra parengti remiantis DIGCOMP.org kompetencijos aprašymu. Organizacijos skaitmeninė kompetencija. Pasirenkami klausimai yra neprivalomieji ir papildomieji mokyklos klausimai. Demografiniai duomenys renkami iš trijų grupių – mokyklų vadovai, mokytojai ir mokiniai. Pasinaudojus selfie, atlikus klausimynus, maždaug per savaitę mokyklos koordinatorius, kuris registruoja mokyklos profilį, gauna analizę iš selfie svetainės, pagal kurią gali įvairiais pjūviais atlikti kokybinę analizę. Mes dažnai bijome dėl duomenų privatumo. Tai selfie priemonė skiriama tik mokykloms, asmens duomenys jokioje institucijoje nerenkami nei švietimo ir mokslo ministerijoje, nei nacionalinėje švietimo agentūroje. Visi, kurie pateikti atsakymai yra, visi yra anonimiški. Atskirų atsakančių darbuotojų atsakymų nustatyti neįmanoma. Kiekviena mokykla yra savo selfie ataskaitos savininkė. Šią ataskaitą su kitais nesidalyjama, nebent mokykla nusprendžia ją dalytis.
Atskirų mokyklų atsakymų negali stebėti jokia kita organizacija, įskaitant Europos komisiją. Nuasmeninti suvesti duomenys gali būti naudojami tik politikos ir mokslinių tyrimų tikslais, bet niekada negali būti naudojami komerciniais tikslais. Kaip mokyklai užsiregistruoti? Jūsų mokykla turi užregistruoti mokyklos vadovų, mokyklos metodinės tarybos, parinktas mokytojas ar pavaduotojas. Ir atskiri mokiniai arba mokytojai neturėtų registruotis, nes jie negali naudoti selfie asmeniškai. Mokytojai ir mokiniai dalyvauja selfie apklausoje anonimiškai, gaudami anoniminę nuorodą. Visiems ta pati nuoroda, visiems mokyklos mokytojams, visiems mokyklos mokiniams ir mokyklos vadovams. Svetainėje, selfie svetainėje yra įkeltas vadovas, kuriame yra parašyta, kiek minimaliai turi būti mokytojų apklausiama, kad duomenys būtų validus. Klausimyną užpildyti užtenka nuo 20 iki 40 minučių. Selfie apklausas galima vykdyti tam tikrų laikotarpių. Matome ekrane, kad šiuo metu galima iki gruodžio 31 šiuo laikotarpiu klausimyną atlikti, paskui bus nuo sausio iki balandžio kitas etapas, paskui nuo balandžio 12 iki Liepos. Rezultatai pateikiami įvairiais pjūviais pagal skaitmeninės kompetencijos aprašymus. Kaip naudotis ataskaitą? Susipažinę su rezultatais mokyklos bendruomenė aptarusi gali nutarti, kuriuose srityse yra didžiausios žirklės, didžiausi netitikimai tarp mokytojų, vadovų ir mokinių atsakymų ir kuriuose srityse greičiausiai reikia imtis veiksmų. Šiuo metu vyksta Europos struktūrinių fondų projektas, mokyklų darbuotojų koordinuojančių informacinių ir komunikacinių technologijų veiklą, kompetencijos tobulinimas. IKT koordinatoriai domisi šiuo projektu ir viena iš veiklų ir buvo susipažinti su selfie įsivertinimo įrankiu. Ateityje prašome sekti naujienas, kai bus organizuojami mokymai IKT koordinatoriams ir viena iš nuotolinių kursų sričių irgi kaip naudoti selfie įsivertinimo įrankį. Kviečiame įsivertinti mokyklos skaitmeninę kompetenciją, nes jau yra įvairių, kuriuose viena iš dalyvavimo yra, kad mokykla būtų įsivertinusi savo skaitmeninę kompetenciją, kad ji žengtų kaitos keliu. Dėkoju už dėmesį.